Kodėl sugalvojot apsikeisti vaidmenimis? Kaip apsikeisti? Vyras moteris, moteris vyras. Negi aš į Merkurį panašus. Negi aš kabalėlė čia. Ne, jūs čia zagnūlė, kaip sakau. Ne, viskas čia gerai, mes... Nu, tiesiog tas vaizdelis inspiravo jau tą susikeitimą savaime, nes žiesų ieškojom, kaip pasakė, kad parodijų vakaras, kad turi kažkas būti didesnis ir kažkas mažesnis. Kažkaip dėkojom draugam, kurie sako, tai Gimans yra atkabalyje ir Fredis Merkuris. Na, aišku, iš Merkurio Merkuriukas tik gavosi. Na, bet tie draugai mums tuo pačiu ir pakišo tokie. Labai sunkiai užduoti, iš tiesų buvo labai, labai sunku. Nes jie stiprus, abu personažai, nu, šiaip karizmatiški artistai, jie turi savo didelį. Ne, reikia o dar ir o antras dalykas, tai yra 50-50, tai yra labai sudėtinga, tiek Fredį išdainuoti, tiek Montserrat Caballé dar falsetu. Jeigu būčiau dainavęs, tarkim, savo balsu, tai būtų galbūt lengviau, jo. Bet tai jau nebebūtų buvę ko gero Montserrat. Jo. Tai būtų buvę Eugerat. Eugerat en rasirat. En rasirat. Merkurat, rasirat, augurat. Tai va. Tai kaip jaučiatės moters vaidmenyje? Jaučiuos, moters. Laisvai. Bet kaip matot, labai laisvai, labai viskas gerai vedinas, iš tikrųjų. Sakiau, kad gerai būti moteriu. Stebuklingi rūbai, tik labai va, su plaukais nesusitvarkau. Papasakok makiažą, kaip patiko dėtis. Makiažą, va, taip, ko gero, ilgiausiai užtruko nudažymas. Nudažymas, nutiningavimas, tai daugiau taip nebedarysiu, nes visiškai neturėjau laisvo laiko šiandien. Supratai, ką man tai reiškia. Tepia, tepia, dažia, dažia ir, nu va. Graži moterą. Esu tas, kas esu. Ir neiškenčiau, nusėmiau auskarus. Klausą spaudė. Ne klausą. Aukštino. Toks jausmas, kad kažkas pastoviai kažką laiko. Užausų. Užuojau tai jums moteris tos, kurios esat nepersidarosios ausų. Aš ne, jas. Kur aš Merkuris? Nesimaišyk į vaidmenysį. Tai lengviau būti moterimi ar vyru šiuo atveju? Sau? Nu, iš tiesų, aš pasakysiu pagarba vyrams. Būti vyru ar dar tokiu, kaip Fredis Merkuris, tai velniškai sunku. Aš jau gerai būsiu gležina. Na gerai, aš nesuprantu. Šiaip, jai buvo lengviau, nes ji man ir šiaip panašiai berniuką, kaip ir kiekvieną dieną jinai tokia. O, nu, pažiūrėkit. Nu. Tai kas man belieka? Tai, va man moterim patapti, tai jau yra... Tu švelnus, tu toks... Viskas. Žodžiu, vaidmenis pasirinkom ten, kur reikėjo. Jeigu dar būtų 2 mėnesiai, mes būtum patapę tikrai. Vaidmenis buvo iš tikrųjų mėly, tarkim, pareimtini ir viskas tvarkoj. Tik per daug dideli grandai šitie žmonės, kuriuos mes parodėjom, kad jos bent kažkiek atkartuotų. Pasijom kelti didelį akmenį, jo. Bet mes, galvoju, džiaugiamės, kad nors pabandėm prie šito prisiliesti, buvo išties įdomu. Buvo ir pamatėm, kad geriau daugiau nesiliesti prie to. Prisilietėm ir sakom, nu va, prisilietėm ir daugiau nebesiliestim. Olimpas Olimpo nugalėtojams. Koks jausmas būti prie iškritimo ribos? Nu, aš tai įsivaizduoju, jeigu čia būtų mirties ir gyvenimo sprendimas, tai išties būtų labai baisu, kai tai žliūktų. Mes auginimai šitą žiūrim išties smagu būti projekte, mes tai žiūrime kaip į dar vieną gyvenimo šventę, dar į vieną iššūkį ir tas iškrisime, neiškrisime, tas vidinis žinoma yra, bet kad, nu, rautume plaugų šito nėra, nes iš tiesų ir vienu ir kitu atveju gyvenimas eina toliau. Na, žinoma, yra smagu, kad suteikė dar vieną šansą. Gal dar ką sumyslisim? Ne, tas projektas mums turi ir savų pliusų, ir savų minusų, nes, tarkim, pliusai tai yra tai, kad jau praktiškai baigiam priprast prie to. Būt kažko, jo, o šito projekto minusai tai iš tikrųjų laikas, daug suvalgo laiko ir reikia jau labai... Labai daug stengti. Bet kadangi mes žinom, kur atėjom, mes, mėly žiūrovai, atiduodam save visą. Tai yra visus, visą. Moteris aš ir vyras, nebesuprantu jau viskas. Jau noriu valgyti. Nes kostiumas darosi ankštas ir per pasirodymą labai bijau, kai iškelsiu Merkurio pozą ir švarkas nuslinks man ją pačią. Bet ačiū Dievui, pečiai mane atlaikė.